Artėja tas ilgasis savaitgalis, žinom, kad turėtų būti daugiau policijos pajėgų, tai ką bus kreipiamas didžiausias dėmesys ir kaip yra ruošimas jie? Tai jau nuo šiandien po pietų turbūt pareigūnai pradės dirbti gausesnėmis pajėgomis. Pagrindinės yra trys kryptis. Tai iš esmės yra didelis darbas prie kapinių, kur atvyks vairuotojai, pareigūnai dirbs ir padės vairuotojams pasistatyti automobilius, prisiparkuoti, reguliuos eismą, taip pat patruliuos kapinių prieigose, kad nebūtų apvogti atvykusių automobiliai. Ir tuo pačiu, aišku, nepamirš ir keliuose vykstančių reidų. Tai yra neblaivus asmenys, greičio kontrolė, šviesą atspindintis elementai. Antra kryptis tai yra vėlgi savizoliacija esančių asmenų kontrolė. Tai jeigu įprastai mes juos dažniausiai tikriname nuotoliniu būdu, tai šį savaitgalį daugiau dėmesio jie gali sulaukti tose vietose, kur jie turi izoliuotis, tai yra pareigūnai atvyks fiziškai ir patikrins tas asmenis. Ir trečioji kryptis – pramogų ir laisvalaikio bei prekybos centrai, kur pareigūnai tikrins, ar asmenis ateinantis tenai rodo savo priklausantį galimybių pasą. Ar šiaip bus daugiau skiriamo dėmesio apskritai regionus, ar sakykime, ir miestų galim tikėtis daugiau pareigūnų? Tai visose vietose, tiek miestuose, tiek kaimuose, tiek rajonuose kažkur tikrai tų pareigūnų žmonės matys daugiau. O dar dėl izoliacijos. Na, jeigu pamatysim, kad nėra laikomas izoliacijos taisyklių, gal gali priminti, kas gresia, kokios nuobaudos? Tai baudas, man atrodo, visi mintinai žino, tai yra nuo 500 iki 1500 eurų. Jeigu asmuo yra baudžiamas pirmą kartą, tai jisai gauna pusę minimalios baudos, tai yra 250 eurų. Iš po pernai vėlinių turbūt irgi jau galima lyginti, ar būtent buvo pastebėta, kad vėlinės yra tas momentas tie savaitgėliai, kaip padaugėja būtent visų nusižengimų? Jei gerai atsimenu, pereitais metais per vėlinės buvo įvesti ribojimai turbūt tarp savivaldybių, tai tuo metu, aišku, vėlgi ta kontrolė vyko šiek tiek kitokiu būdu. Dabar mes vėlgi daugiau dirbsime savo įprastą darbą prie kapinių prieigose, gatvėse, keliuose. Tai vėlgi aš manau, kad tie ribojimai tam ir daromi kažkiek, tai ta kontrolė didesnė, kad kiek įmanomam turėtume mažiau tų pačių susirgymo atveju, nes tai vėlgi kuo mažiau bus to bendravimo, kuo daugiau žmonės laikysis nustatytų taisyklių, turbūt tuo visiems nuo to bus tik geriau. Sakėt, kad nuo šiandien būtent yra jau padidėjusi ta priežiūra visa, bet galbūt ir visą šią savaitę nustebėjote, kažkar jau yra padidėjęs aktyvumas prie kapinių ir panašiai? Na, prie kapinių iš tiesų matome jau daug daugiau žmonių, jau tikrai gaunam ir įvairių pranešimų, kad įvairių eismo įvykių nedidelių įvyko. Tai turbūt prie tų kapinių tas judėjimas jau nuo savaitės pradžios yra prasidėjęs ir padidėjęs. Dar apie praėjusius metus ir girtumas ir ar ne vagystės, tai dešimtis atvejų, šimtai, apie kokius skaičius galima kalbėti? Jūs turite omeny per kokį? Per šitą laikotarpį savaitę. Dabar tikslių skaičių negaliu pasakyti, bet vėlgi mes tikrai matome padidėjimą tiek vagysčių iš automobilių tose pačiose kapinių prieigose. Tai vėlgi dėl to ir prašome žmonių atkreipti į tai dėmesį, šiek tiek patiems pasisaugoti, jeigu išvyksta iš namų, tai vėlgi ar nepamiršti uždaryti langų, užrakinti durų, jungti signalizacijų, arba bent jau paprašyti kaimynų, kurie lieka, kad tą būstą šiek tiek prižiūrėtų. Dar šiek tiek kita tema. Vilniaus poliklinikoje buvo įtariama kyšininkavimas ir falsifikavimas, neva asmuo pasiskiepijo. Gal galite atskleisti, kokioje poliklinikoje? Ne, negaliu. O kas grėsia tiems darbuotojams, kurie galbūt tai darė ir asmenims? Žiūrėkit, šitą įvykį pakomentuos Vilniaus policijos pareigūnai, kurie pradėjo tą tyrimą, tai jie patys ir pakomentuos išsamiau. Ir galbūt yra žinoma kažkas daugiau keturiems kariečių, kurie oro uostą buvo irgi dažnai? Ne. Tai viskas, ačiū. Ačiū. Geros dienos.